tas kodzis, josmūgis į vartus, labai pavojinga situacija ir Martynas Matijoška gelbsti savo komandą. Bet... But no one really knows what's going on. The other side is rough. It's a place my flesh. It's insanity. Apgauna čia tai Tavitų kiną, atlieka perdavimą, čia Matijoška kaip sa... Nelaiko metu, čia gali būti ir ketvirtasis įvartis, vėl Martynas Matijoška. Gerbsi komanda. Vienas perdavimas, smūgis ir dar kartelį savo geriausius sugebėjimus demonstruoja Martynas Matijoška. Vėl super sužaidžia vartininkas. Ir dar viena neišnaudota stumbro proga baigiasi tiesiog kampiniu. Ir dar kartelį. Alsenijus Ba turėjo puikią šansą. But what we want seems so insignificant.